Dar galbūt papildymas norėčiau uždėti akcentą, kad tas darbo laiko apribojimas viešojo maitinimo įstaigom galioja tik tai dirbant viduje, lauke ir maisto išsinešimui. Tas apribojimas ir šiuo metu nebus taikomas. Na, o dabar ilgai laukęs, bet prie mūsų prisijungia biochemikas, profesorius Virginijus Šikšnys. Profesoriau, labai ačiū už kantrybę, kad palaukėte ir iš karto skubu suteikti jums žodį. Prašau. Labai diena visiems. Ačiū labai už galimybę sudalyvauti spaudos konferencijoje. Ir COVID-19 ir koronavirusas jau keli mėnesiai yra prikaustęs visų mūsų dėmesį ir užkariavęs naujienų portalo antraštės. Apie jį jau tiek įvairūs ekspertai jums prikalbėjo, kad kai mane pakvietė sudalyvauti šitoj spaudos konferencijoje, aš pagalvojau, ką dar naujo galiu jums pasakyti. Todėl nusprendžiu jums priminti, kas tie virusai ir iš kur jie atsiranda. Ir mokslo požiūriu šitas virusas ir pandemija yra priminimas mums, kad esame gamtos dalis, ką mes dėja truputį esame primiršę. Kadangi esame gamtos dalis, tai mums ir tebegalioja tie patys gamtos dėsniai. Ir gyvosios gamtos formos yra labai įvairios, bet jų tikslas yra vienas – išgyventi, o tai reiškia padauginti savo genus. Ir virusai yra viena iš gamtos įvairovės formų, ir jie yra parazitiniai organizmai, kurie gali išgyventi tik patekę į kitą organizmą. Nes jie gali savo genus padauginti tik tai patekę į kitas ląsteles. Ir bakterijų virusai puola bakterijas, gyvūnų virusai puola gyvūnus. Jie veikia panašiai kaip teroristai, kurie, pavyzdžiui, užgrabė lėktuvą ir panaudoja į savo tikslams. Tų virusų yra labai įvairių ir jie, kaip ir mes, turi įvairių išgyvenimo strategijų ir dažnai tikimybė pasidauginti išauga išplėtus šeimininkų ratą. Koronavirusai, kurie sukelia tokias ligas kaip SARS, MERS, taip pat ir COVID-19, apie kurį mes šiandien tiek daug kalbame, iš tikrųjų šeimininkas yra šikšnosparnis. Bet kyla klausimas, kodėl jie mus žudo, o šikšnosparnių ne. Ir tai yra todėl, kad šikšnosparnių imuninė sistema yra pasikeitusi. Jų ląstelėse pastoviai yra didelė koncentracija interferono, kuris yra atsakas į virusą infekciją ir sukelia uždegimą. Ir tas citokinų audras, kurios dažnai nužudo žmonės, kai juos užpuola virusai. Bet kodėl ta šikšnosparnių imuninė sistema ir atsakas į interferoną pasikeitė? Ir atsakymas yra gan paprastas, nes šikšnosparnis turi kovoti su nuolatiniu uždegimu, kuris atsiranda dėl to, kad šikšnosparnis yra vienintelis skraidantis žinduolis. O skraidimas reikalauja labai daug energijos. Ir dėl to susidaro daug laisvų radikalų. Ir tie laisvi radikalai sukelia DNR pažaidas, o tai sukelia šikšnosparnio organizme uždegimą. Kad to uždegimo nebūtų, šikšnosparniai evoliucijos eigoje, jų imuninė sistema pakito taip, kad ji nesukelia tokio stipraus atsako ir tokio stipraus uždegimo, tai yra tų citokinų audrų, apie kurias mes dabar kalbame. Tokiu būdu koronavirusai patekę iš šikšnosparnių organizmą, surado idealią sistemą, galima sakyti, gyvą laboratoriją, kurie sukelia chronišką infekciją, leidžia jiems keistis, bet jų neužmuša. Ir vienas toks koronavirusas peršokęs į žmogų iš šikšnosparnių ir sukelia COVID-19 infekciją, nes žmonių imuninė sistema yra kitokia negu šikšnosparnių. Kodėl paplito būtent COVID-19? Tai yra todėl, kad jis labai gerai limpa prie savo receptorių žmogaus ląstelėse ir todėl efektyviai užkrečia žmonės. O tokias savybės įsigijo būtent šikšnosparnių kūne. Ir globalių požiūrių mūsų susidūrimas su COVID-19 išsivystė į pandemiją, kuri turi labai daug pasekmių tiek sveikatai, tiek ekonomikai. Bet mokslo požiūriu tai turbūt nieko naujo. Ir ateityje laukia mūsų nauji susidūrimai su naujais virusais, naujos epidemijos ir susidūrimas su koronavirusu, kuris sukelia COVID-19, yra tas mūsų mūšio laukas, kuriame mes turime išmokti pamokas, kurios kainuoja ir kainavo labai brangiai, kad kitą kartą būtume žymiai geriau pasiruošę. Ir kol nėra vakcinas, arba dauguma iš mūsų nepersirgo ir neįgyja imuniteto, vienintelė priemonė apsisaugoti nuo viruso, laikytis socialinio atstumo, vengti žmonių susibūrimo vietų ir
laikytis elementarių higienos reikalavimų. Ir tai svarbiausia yra būtina galvojant ne tik apie save, bet galvojant ir apie kitą žmogų. Galbūt tu persirgsi lengvai, bet padovanosi virusą kitam žmogui, kuriam tai gali būti gyvybės ir mirties klausimas. Ir turbūt ne vienas iš mūsų nenorėtų susidurti su to hamlinišku būti ar nebūti klausimu anksčiau laiko. Todėl galbūt ir kaukės, kurių daugelis iš mūsų taip nemėgstame, po kurio laiko taps mums įprasta socialinė norma, kaip tai yra Japonija, kur jos nieko išskyrus atvykėlius seniai nebestebina. Ačiū. Profesoriau, aš gal pasinaudosiu pirmo klausimo teisę. Ar galima sakyti, kad na, kaip neišvengiama yra ta virusų kova už išlikimą, taip pat ir neišvengiama yra, kad susiformuos mums imunitetas arba kad bus išrasta vakcina? Taip, tai reiškia, yra du keliai, kaip mes galime dabar išvengti šitos viruso infekcijos. Viena yra tai, kad mokslininkai ieško įvairių vakcinų, kurios padėtų, reiškia, pažaboti šito viruso infekciją. Ir jeigu aš gerai pamenu, dabar yra apie 100 įvairių vakcinų bandoma. Kitas kelias yra įgyti imunitetą, tai yra natūralią apsaugą, bet ar jis mums padės ilgą laiką, ar jis tai bus ilgalaikis imunitetas, ar kaip gripo atveju, reiškia, virusas keisis ir mums reikės įgyti vėl naują imunitetą prieš virusą, tai tą mes dar turime sužinoti. O vėlgi šio viruso lyg ir išskirtinė tokia savybė yra labai aiški, kad jisai pavojingiausias yra vyresnio amžiaus žmonėm. Gal jūs turite tam paaiškinimą, kodėl būtent vyresnio amžiaus žmonės na, labiausiai turėtų saugotis nuo to viruso? Taip, tai dažniausiai vyresnio amžiaus žmonių imuninė sistema jau yra šiek tiek nusilpusi ir dažnai jinai nusilpsta dėl to, kad vyresnio amžiaus žmonės dažnai turi kitų pašalinių lygų, reiškia, kurios irgi silpina imuninę sistemą ir todėl šitas virusas suranda šitas silpnasias vietas ir šitas spragas. Kolegos, ar turėtumėt klausimų profesoriui Šikšniui? Klausimų nematau. Tai nuoširdžiai dėkoju, profesoriau, kad radote laiko ir papasakojote labai suprantamai, kaip tie virusai ateina pas mus ir kaip su jais kovoti. Ačiū Jums, sėkmės Jūsų darbuose. Ir kolegom noriu pasakyti, kad šiandien spaudos konferenciją baigiame. Dėkoju mūsų vertėjui. Ir kaip ir kiekvieną savaitgalį, prieš kiekvieną savaitgalį noriu visiems palinkėti, kad jisai būtų smagus, geras, linksmas, atpalaiduotas, tačiau su visais saugumo reikalavimais, kadangi vėlgi, kaip ir sakė profesorius Šikšnys, esame atsakingi ir už savo, ir už savo artimųjų saugumą. Ir dar vienas dalykas, ką noriu priminti, jau sakiau vakar, tačiau vėlgi, ką man sako kolegos, kad 1808 vis dar yra užkrauta telefono linija ir tai reiškia, kad tie žmonės, kuriems pasireiškia COVID-19 simptomai, negali prisiskambinti ir negali pakliūti į mobilius punktus tyrimams. Tai dar kartą labai norėčiau paprašyti tų, kurie neprivalote tirtis, kurie nejaučiate simptomų, neskambinkite 1808, nes taip užkertate kelią išsitirti kitiems. Tikrai ne visiems yra būtina ir privaloma tirtis. Tai būtų dar kartą toksai prašymas. Ačiū visiems ir gero savaitgalio.